Sveiki, labas vakaras. Pergalė labai aiški, reakcija labai graži. Pirmas iki kažkiek tai kontroliavom rungtynės nuo gynybos ir tikrai vyrai atėjo su teisingu mentalitetu ir tai yra svarbiausia. Gali išlošt, pralošt, tačiau mentalitetas tai yra tas dalykas, kuris, kaip sakant, visą laiką tave eis į priekį. Dabar, aišku, dėl išvarimo klausi, tai pats atsakau, kad prašom iš LKL labai daug laiko pagarbos, negaunam pagarbos. Žalgirio treneris yra traktuojamas visai kitaip negu varžovų treneriai, Žalgirio žaidėjai yra traktuojami visai kitaip negu varžovų treneriai. Kiekvienas 50-50 švilpukas rungtynėse Panevėžy buvo prie Žalgirį, galima jį traktuoti taip toliau, bet Žalgiris paprasčiausiai turi aplošti Panevėžy 20 taškų, kad išlošti. Tai yra jau viso sezono nusistovėjęs dalykas. Nes Panevėžys yra šių metų princesė. Angliškai Cinderella, jūs turbūt žinote tą istoriją. Ir tai yra gražu. Panevėžys neturi tai kaltės jokios, jie paprasčiausiai lygą bando kelti lygį ir pernai princesė buvo Klaipėda ir šiais metais princesė yra Panevėžys. Jeigu galvoja, kad Žalgirio treneris nemato, kad žaidėjai kilnoja rankas, ir rodo į smilkinį su pirštu. Treneris ginčiasi su teisėjais ir negauna už tai jokio įspėjimo ir Žalgirio treneris apie tai nieko nedarys, tai jie labai klysta. Žalgirio treneris čia yra vienam dalykui, kad kovoti už Žalgirio teisės. Mums nereikia jokios pagalbos iš nieko. Mes norim viską įspręsti labai gražiai. Ir taip toliau. Nežinau, kodėl neatvažiavo vėl LKL prezidentą šiandien pasižiūrėti mūsų rungtynių. Į Panevėžį atvažiuoja dėl žinomų priežasčių. Į Kauną antras iki jau neatvažiavo. Mes jį kviečiam. Mes turim geriausią Europos areną. Čia labai gražu žiūrėti krepšinį. Turim gerą komandą, kuri žaidžia gerą krepšinį šiais metais. Taip kad, sakau, norim pagarbos, norim lygaus traktavimo, mums nereikia jokių pagalbų, bet norim lygaus traktavimo. Ir jeigu nematysim lygaus traktavimo, Žalgirio treneris išeis vėl iš rungtynių, nes, kaip jau matot, be Žalgirio trenerių mūsų komandai sekasi iš vis labai gerai, ką jau pamatėm du kartų šį sezoną. Taip kad tikiuosi, atsakiau į jūsų klausimą, kuris turbūt jau vis tiek būtų paklaustas. Tai treneri, kitas klausimas. Ne pirmą kartą šį sezoną jau esate išvarytas iš rungtynių. Pirmasis kartas buvo Eurolygos rungtynėse, kur ten viskas vyko taškas į tašką. Dabar, kaip jūs pats sakėte, viskas buvo aišku. Rungtynėse stebėjote, ko gero, gerokai ramiau, ar ne? Nu, iš pradžių, kaip išėjau, buvo labai sunku, nes ir nepataikėm, ir šiaip toliau, bet mentalitetas buvo kitoks. Iš kitos pusės nemanau, kad Panevėžys šiandien žaidė labai gerai. Jie yra tikrai puiki komanda. Sakau, jie yra tikrai puiki komanda, kuri su savo problemom pridaro labai, ta prasme, su savo stipriosiom pusėm jie pridaro labai daug problemų. Tai tikrai komanda yra veteranų komanda, kuri kiekvieną sykį tavo be kokią klaidą gali nubausti. Jie, nu, aš jais žaviuosi. Lorenzo Williamsas šiandien išlaikytas su nuliniu naudingumu, ko gero prieš rungtynės tai buvo tas akcentas, ar ne, kuriam ruošytis? Nu, aš jau sakiau, prieš seriją, po antrų rungtynių, Williamsas ir Janavičius, jeigu jie nedrasko mūsų gynybos, yra mums žymiai lengviau. Mes tą bandom, kaip sakant, uždaryti. Kartais išeina, kartais ne. Būtent sakau, Janavičiaus prasiveržimai, jo agresija, Williamso prasiveržimai, jo 2-3 taškiai nusprendė antras rungtynės. Kartu su kai kuriais kitais dalykais. Mes išsiuntėm po antrų rungtynių į LKL, Žalgiris išsiuntė du kartus šiais metais video į LKL
būstinės. Ne ta komanda. Išsiuntėm vieną ar du kartus dabar, konkrečiai neatsimenu, Eurolygai. Mes norim kovoti, bet mes norime, kad mus gerbtų. Žalgirio aukštaūgiai šiandien sužaidė labai solidžias rungtynes. Kaip galima įvertinti jų darbą? Gerai. Manau, kad šiandien rungtynės anksti pasibaigė ir laukiam Panevėžy visai kitokių rungtynių. Daug ką vertinti šiandien negalima. Tik tiek, kad labai gaila, kad gavosi kažkokia tai istorija. Treneri, nežinau, ar matėt, bet Jonas Valančiūnas šiandien buvo rungtynėse ir išskirtinai apsirengė Žalgirio aprangą. Ar teko matyti? Nežinau net, kas jis toks. A, netgi tai tada neturiu klausimą. Rimtai? Su Žalgirio apranga 15 numeriu. Kaip vertinat? 15? Mačiau, aišku, mačiau. Kur tu dabar manęs klausi vertinti Valančiūną? Aš norėjau, galvau, kaip jaučiasi Vilniaus Lietuvos rytas, kuris turėjęs kaip ir turbūt vieną... Ir tu klausi vėl manęs. Tai yra jūsų komandos marškinėliai visgi. Aš žinau. Nežinau. Man šiandien nefainai, kad mane parodė pagarbos. Ir nesielgė su manim lygiai. O dėl Valančiūno, aš manau, kad jisai parodė pagarbą savo buvusiam komandos draugui, savo geram draugui. Galvoju. Nes kitokių čia dalykų sunku yra išvelgti.